Visos Lietuvos kardiologai lyg susitarę tvirtina, kad širdies ligų prevencija yra būtina. Tad jau sulaukę 40-ties turėtume prisiminti, kurgi yra ta mūsų širdis ir bent kartą metuose ją pasitikrinti. Į rūpinimosi širdimi planą turėtų įeiti sveika arba kiek galima sveikesnė gyvensena, na ir aišku, priemonės, kurios stiprina širdį, juk jos tam ir sukurtos. Tad pirmajame siužete kelias tokias ir pristatysime. Ponia Violeta stengiasi kiek įmanoma tausoti savo sveikatą. Tai yra, moteris reguliariai tikrinasi kraujospūdį, sveikai maitinasi, derina darbo ir poilsio režimus. Ir kiek tik įstengia, vengia stresinių situacijų. Tačiau ne visiems ir ne visada pavyksta gyventi taip, kad nekenktume sau ir ypač savo pagrindiniam organui širdžiai. Deja, bet dažnas vis dar nereaguoja į pagrindinius faktorius, lemiančius širdies ir kraujagyslių ligų riziką. Tie svarbiausi širdies ligų rizikos veiksniai – tai yra nutukimas, padidintas lipidų kiekis kraujuje, cukrinis diabetas, rūkimas, fizinis neaktyvumas, nejudra. Ir širdies nepakankamumui labai svarbus taip pat ir besaikis alkoholio vartojimas. Mes ilgus metus buvome įpratę galvoti, kad toks faktorius kaip viršsvoris ir nutukimas aplenkia lietuvius ir pasilieka kažkur toli, pavyzdžiui, Jungtinėse Amerikos valstijose. Tačiau pastaraisiais metais vis garsiau prabylama, kad mūsų tauta taip pat vis labiau susiduria su svorio problemomis, kurios turi didžiulę reikšmę širdies ir kraujagyslių ligų atsiradimui. Lietuva yra priskiriama didelės širdies ligų rizikos šalims. Tai reiškia, kad mūsų gyventojų tarpe labai daug žmonių tikrai turi viršsvorį, turbūt apie 50%. Taip pat apie 80% turi padidintą lipidų kiekį kraujyje. Taip pat daug yra, vis dar yra daug rūkančiųjų ir tikrai labai mažai sportuojančių žmonių. Norint išvengti širdies ir kraujagyslių sistemos susirgimų, siūloma profilaktiškai vartoti medžiagas, kurios naudingos ir būtinos sveikai širdžiai. Jau seniai kalbama ir netyrimais įrodyta, kad česnakas padeda palaikyti normalų cholesterolio kiekį kraujyje. Taip pat gali padėti, kai kalkėja kraujagyslis. Palaiko kraujagyslių sienelių funkciją. Česnako randame maisto papilde kompleksą širdžiai su gudobele. Jau pats pavadinimas pasako, kad maisto papildo sudėtyje yra ir gudobelis. Šio augalo lapuose ir žieduose esančios medžiagos flavonoidai, fenolkarbonininės rūgštys, rauginės medžiagos, saponinai turi teigiamą poveikį širdies ir kraujagyslių sistemai. Tyrimais nustatyta, kad gudobelių preparatai palaiko širdies ir kraujagyslių sistemos funkciją. Padeda, kai padidėja kraujospūdis. Gudobelį gali padėti, kai vargina nuovargis, dirglumas. Gamtos namų maisto papildo kompleksas širdžiai su gudobelė sudėtyje yra ir alyvmedžio. Jo žieduose ir lapuose esantis antioksidantas vitaminas E bei mononesočiosios riebalų rūgštys padeda palaikyti optimalų cholesterolio kiekį ir turi teigiamą įtaką širdies bei kraujagyslių sistemai. Alyvmedžių žiedų ir lapų ekstraktas gali padėti padidėjus kraujospūdžiui. Taip pat palaiko kraujagyslių sienelių funkciją. Jame gausu flavonoidų, kurie dalyvauja baltymų apykaitoje, turi antioksidacinį poveikį. Kompleksas širdžiai su gudobele – tai augalinių ekstraktų kompleksinis produktas, kurios sudėtyje yra net 200 mg gudobelės žiedų ir lapų aliejinio macerato. Maisto papildus gamina ir platina 20 metų sėkmingai gyvuojanti farmacijos įmonė Gamtos namai. Įmonės prekių ženklas Gamtos namai gerai žinomas ir pamėgtas Lietuvos žmonių. Preparatą kompleksą širdžiai su gudobelė rasite Lietuvos vaistinėse.